Hello, how are you? How things go? Žiūrėk, čia paplūdis kažkoks. Važiuosim čia pasižiūrėti. Birželį, pirmą rugsėjį, pirmą. Ha. Ulele. No, irgi tik maudykla kažkokia, tai ne? Dabar į namų pusę važiuoja. Nebeties.
stadionas, irgi ne. Ai, čia mokyklos mūsų stadionas. Čia važiuoti, parkas gali. Ai, pasūksim ten, nes parkas. Čia pasūksim. Tai gal kelkas bus. Atsargiai nesusitęs. Suksim čia dar. Iš čia atvažiavom pirmės atrodo. Par parką nori atvažiuoti ar par gatvę? Par parką. Par parką sukam čia dar. Taigi per čia mums nusileist reiktų. A kur tu čia nusileiski, kas ne? Jeigu par parką nori atvažiuoti čia. Čia ir nevažiavom dar mūsų, ne? Pradžiai. Užvažiuosit aukštyn? Ką? Neužvažiuosit. Kodėl galit neužvažiuot? Gi čia visai neaukšta. Savsiem neaukšta. Neužvažiuot, nenuvažiuot, jokių problemų. Ne? Kodėl nevažiuojat? Vat, tuo pačiu keliu važiuojam? Ką? Tuo pačiu keliu važiuojam ten? Ką? Ką? Myli. Jo. Tai gerai. Tu neški priešinį.
dar jau, taip. Gal čia važiuojam pasivažinėti? Taigi neaukštis. Gal važiuoji? Ne. Ar stas labas? Ne. Nenori, Milė? Ne. Milė? Negirdži? Ne. Aš negirdži, Milė. Ne. Tai kaip sakyti. Gerai, suk, nesimaišyk, nesimaišyk. Sakiau, kad nesimaišyk. Ha, ha, ha. Taigi važiavom jau kartą, nebežinai, kur važiuot. Nu kas jums yra, aš nesuprantu. Dabar važiuosim tenai, tada, kur nevažiavo. Kartą reikėjo atsitikti. Kas jums yra? Antrą kartą važiuojat ir nežinot, kur važiuojat. Važiuojam namą, viskas.